Penktadienio naktį Vilniuje sporto laisvalaikio ir verslo centro Forum Palace aikštelėje sportinio automobilio BMW M3 vairuotojas nusprendė padriftinti. Vaikinui pasivažinėjimas jaunimo pamėgtoje aikštelėje baigėsi ne itin maloniai. Tuo metu visai šalia didžiulės kelių policijos pajėgos vykdė reidą. Pareigūnų sustabdytas 26 metų jaunuolis šio įvykio visiškai nesureikšmino. Vairuotojas prisipažino, kad kartą teises jau yra praradęs, yra gavęs ir kitokių baudų. Driftinau ir driftinsiu, realiai. Tai darysiu, supranti, tiktais tinkamos aikštelės, realiai. Bet teisų neturės, kaip į aikštelę nuvažiuos. Tai viskas gerai, seniai, babkės tam yra. A kodėl tu toks? Ginčą su policijos pareigūnais pradėjęs vyras buvo įsitikinęs, kad viską galima išspręsti pinigais. Ir dėl dar vieno nusižengimo nesuko sau galvos. Vilniaus kelių policijos pareigūnai informavo, jog už kelių eismo taisyklių pažeidimą vairuotojui teks susimokėti nuo 450 iki 550 eurų baudą. Taip pat jis neteko teisės vairuoti. Man vaikų tavo gaila, realiai, seniai. Daryk kažką. Viskas gerai, seniai, man tavęs gaila. Aš tai tiesiog tavęs gaila. Man gaila tavo vaikų, seniai, nes tavo atlyginimas tragiškas. Ir plius dar pareigūnas.